Gyveno kartą toks nykštukas, vardas kurio taip pat nykštukas. Sodelį jisai savo triusė, ir vėjas į akis jam pūtė. Mat gyveno ant kalno viršūnės, kur rinkosi vien tik to kalno siaubūnės. Bet kartą atskrido drakonas ir sudegino visą nykštuko namelį. Pasirodė, kad jis ir balvonas, ir sukūrė pasauliui dar vieną kvailelį. Išėjo nykštukas nuotykį ieškoti, bet teko jam su pasauliu kovoti. Pirma papuolė po raganos kojom, ir kurį laik kaip šuvalojo. Vėliau vos nenuskendo jūros vidury ir atrado menką lobį akmenį. Su tuo turtu jis nusipirko 2, net 3 kirvius, bet baisiai nykštukas apsiriko, mat dievas jiem pasakė, kad medžiai tuoj supus. Ak, koks jis nelaimingas buvo, taip seniai turėtas turtas ir vėl akimirksniu pražuvo, beliko jam tik kietas žemės gultas. Kai buvo jau diena, keliavo jis toliau, nesutiko su tokia pabaiga, panoro iš gyvenimo išpešti daugiau. Ir štai nykštukas atsidūrė karo lauko vidury, jis muštynę sustabdė, mesdamas akmenį, mat pataikė velnį į galvą, kuris norėjo nukirsdinti avelę. Ir iškart kareiviai nuleido savo kardą, pažvelgė į skaisčią saulelę. Visi laimingi tapo ir pasveikino nykštuką, o jis kaip tik suprato, kad vis dar primena vaikiuką. Prieš pat visų akis jis tapo vyru, tokiu didžiu, kad net karaliams pavydu. Kareiviai įteikė jam savo kardą ir suteikė galiūno vardą. O šiol nykštukas, didvyris garsus, o šiol joksai drakonas jam nebebaisus.